einu gatve ir pamatau tave, sėduosi šalia, sėdim restorane, valgom geriam šampaną kartu, mylimim girti abu, o paskui ryte džiaugiamės duše. Meilė čia tikrai yra gimtinėje mano Lietuva, bet nieko, nieko man nereikia, nieko, nieko man nereikia, nieko, nieko man nereikia, nieko, gal tik tavęs ir pinigų, gal tik tavęs. Nieko, nieko man nereikia, nieko, nieko man nereikia, nieko, nieko man nereikia, nieko, gal tik tavęs ir pinigų, gal tik tavęs. Palieki mane, tu palieki ir jį, tu palieki visus ir išvyksti toli. Nieko man nereikia, netgi ir savęs, teisybės čia nėra, tik skurdas ir kančia, darbo čia nėra. Visi Europon paruošę, krizė praeis, viskas praeis, mėlis sugrįž, tikėkit manim, čia mūsų žemėj rojus yra, stebuklų šalis, Lietuva. Man nieko nereikia. Ir nors girdime salėje pakartot, tačiau tai neleidžia Eurovizijos taisyklės. Aš net nebejoju, kad mes dar būsime ne viename Gaudento koncerte. Gaudentai, kaip ir praktiškai galėčiau sulyginti tamstą su Merūnu, nes irgi klausimų daug ir nežinau, kurį dabar užduoti, bet užduosiu. Sakykit, kaip gimė tekstas šios dainos? Kaip gimsta vaikai? Šitą žinau, bet kaip gimė šitos dainos tekstas, ne visai žinau. Pabandyk dar. Ačiū. Sakykit, ar jūs turite dar daugiau tokių panašių dainų? Ne vieną. O kiek albumų išleidot? Foto vieną. Vienas fotoalbumas ir ne viena daina. Prašau. Nieko, viskas gerai. Jumsgi nieko nereikia. Dabar paklausykime, ką komisija pasakys po šio įspūdingo ir spalvingo ir salės nepalikusio abejonėje kūrinio. Man tiesiog įdomu, kokiais tikslais Gaudentas Vedinas atėjo į šį konkursą. Jeigu jis atėjo pasilinksmint, manau, jis pasilinksmino. Jeigu jis atėjo palinksmint publiką, kągi, publiką matote, patys šypsosi. Jeigu jis atėjo palinksmint komisijos, mums tikrai buvo žiūrint nuoširdžiai linksma. Kažkas netgi šią dainą pavadino, jeigu būna, tarkim, rokas yra alternatyva, mainstreamas yra alternatyva, tai čia yra eurovizinė alternatyva. Manau, kad ši daina yra visiems tiem, kas labai nemėgsta Eurovizijos. O aš noriu tiesiog atkreipdėmėsi į Gaudento
rimtą darbą scenoje, matėsi, kad jis visas jame ir paskutinis tasai akordas, tai yra atsikaupimas, buvo toks pilnas, 100% išpildymas. Tai šia prasme iš ties Gaudentai įtikinai. Dėl dainos, aišku, Lietuvos publika matyti šėlsta, šėlo salėje, šėlo mes čia, manau šėlsta ir prie televizijos ekranų. Ar šėltų tenais? Nežinau, abejoju. Sėkmės. O aš neabejoju. Gaudentai, išgirdote komisijos komentarą, ką atsakysite į tai? Linkėjimai Jurbarkui, Šiauliams. Po to mama, aišku, paskui draugams ir Lietuvai, nes aš už Lietuvą vieną žodį įdėjau, girdėjot, bat. Taip, ir tą girdėjom. Čia ne angliškas žodis, tai yra sutrumpintai batai. Aha, supratau, na, jūs matau turite ne vieną talentą trumpinti žodžius, dainuoti. Na, girdėjot dar viskas praeis, krizė praeis. Aš šitą girdėjau. Jums dovana irgi. Ačiū. Išvertus iš anglų. Paskutinis klausimas, ar turit vadybininką? Kas mane vedžioja paskutininką, ar neprisimenu? Galima. Siūlau kontraktą. Gaudentas Janušas, man nieko nereikia. Sėkmės jums. Ačiū.